Good. Sveiki, bičiuliai. Linkėjimai visiems. Tokio orelio, labiausiai iš pikių gal šiuo metu. Jisai dabar Šiaurės Amerikoje keliauja su Dagne. Tai didžiausi linkėjimai. Už Atlanto, už vandenyno. Ir kalbant apie vandenyną, šiandien bus turbūt pirmasis toksai vlogas, introduction į visą šitą projektą. Ir dabar va per paskutinęsias keletą dienų, va kaip po paskelbimo tikrai gavau daug labai klausimų iš jūsų, iš artimųjų, iš visą ratą, tai smagu, kad domitės, smagu, kad kyla tie klausimai, tai va dabar ir bus ta idėja po truputį jums papasakot apie visą tai, kaip tai vyks, kuom vyks, kur treniruotės, nu ir žodžiu visus šitus visus aspektus, kurie iš tiesų kilo man prieš kažkurį laiką. Ir kad mes galėtume pradėti kalbėti apie kelionės idėją, kelionės gimimą, mums truputį reikėtų grįžti laiku atgal. Ne, dar grįžtam. Nesitikėjau, kad su jūgu įmanoma viršyti greitį. Dar grįžtam. Labas rytas visiems. Dar grįžtam. Ir dabar. Taip, tai iš tiesų Atlantas gimė ne prieš savaitę, ne prieš mėnesį, ne prieš pusmetį, o prieš dvejus metus. Tais metais, kada aš plaukiau Dunojumi, tai buvo 2020 metai, tai tais metais aš praplaukiau Dunoju, paskui sekantį kelionę sekė Čilė, ten kopiau ugnikalniais, tada Balkanai su Jugo ir Indonezija. Ir tik va dabar, po dviejų metų kaupimo, ruošimosi, domėjimosi, skaitimo, aš su jumis pasidalinau va šitą visą idėją, Liepos 4 dieną, apie Atlantą. Tai nebuvo toksai minties šuolis, kad va noriu tai praplaukti, o iš tiesų tai buvo ir viskas įvyko prieš dviejus metus. Tai buvo standartinė diena Dunojuje ir klavau po 30, 40, kartais 50 ir būdo 60 km baidare Dunojum. Ta kelionė truko man 4 mėnesius. Ir standartiškai, kaip ir kiekvieną dieną, aš gaudavau iš jūsų žinutės. Tai motyvacinės, tai kažkokius pasibėdojimus, tai palaikymą, nu ir panašiai, kaip visą laiką būna pas mane toj socialiniai medijoj. Ir tiesiog turbūt tas žmogus atsitiktinai, gal naiviai tikėdamasis, arba tiesiog rimtai to nepriimdamas, jis man atsiuntė vieną žinutę. Sako, dabar tiksliai tos žinutės nepamenu ir to žmogaus tikrai nepamenu, nes viskas jau nuėjo labai toli. Bet jis man atsiunčia štai va šitą nuorodą, sakydamas, Aurimo, žiūrėk, nenorėtum prasibandyti ar kažką tai tokio, nes tuo metu aš plaukiau Dunojumi, tai jam kilo mintis, kodėlgi to negalima padaryti. Taliskerio varžybų 2019 metų santrauka. There were so many things, so many stressful moments, so many difficulties, you know, storms and all of those kind of things. Ir aš pažiūrėjau, pamačiau ir viskas. Man tiek užteko. Ir aš turiu perplaukti Atlantą. Pradėjau domėtis, kas čia per varžybos, kaip jos vyksta, nuo kur vyksta ir kuom vyksta, ar tai valtis, ar tai ir panašiai. Ir tas buvo pirmasis kabliukas, pirmosios idėjos būtent 2020 metais Dunojaus upe. Ir aš kai viskas man jau čionais mindsetas per turbūt pusvalandį laiko, gal valandą laiko susifokusavo, aš iš karto skambuti broliui, nes pas mane šeimoj, aš savo šeimoj galiu viską pasakoti tik tais broliui, nes žinau, kad jisai niekam kitam daugiau neišpasakos. Tai ką aš pasidariau? Aš susiradau, pradėjau domėtis apskritai plaukimu ir pamačiau, kad yra tos informacijos, bet jos nėra daug.
nėra daug apie tą reklamą informacijos, ypatingai kas liečia kažkokias dokumentikas, detalesnius dalykus. Okei, galvoju, reikia pasižiūrėti knygų. Kokių yra knygų rinkoje, kas yra parašę apie tai, nes supratau, kad knygoje turbūt bus biškiai daugiau tos detalesnės informacijos. Ir susiradau. Štai va šias dvi knygas susiradau Amazonėje. Tai yra Savage, mergina tapusi šeštąją pasaulyje moterimi peplaukusi Atlantą 2005 metais ir 10 metais ji tapo pirmoji moterim pasaulyje peplaukusi solo ramų į vandenyną 8000 mylių. Ir tada radau dar kitą knygelę, Katie Spots, kuri tapo jauniausia mergina peplaukusi Atlantą. Jai buvo 22 ar vieneri. Ir paskui taip atsitiko, kad jos rekordą pagerino Jasmina Harrison, iš kurios ir nupirkau valtį. Tai buvo skambutis broliui, sakau, užsakyk šitas knygas, aš tuo metu plaukiau Dunojame ir padėk jas į mano kambarį paslėpk. Tai va tokie prasidėjo tie 20 metai. Ir plaukdamas Dunojui, čia buvo kelionės dar pradžia, aš atplaukiau iki vienos, tai kas sekė mano kelionę, tikrai daug dalykų pamenate jūs patys. Ir aš susipažinau su Živile į siaubo kambarį. Ir jos visa šeimyna. Ir jos patėvis Hansas yra jūreivis, yra buriuotojas. Ir aš parodžiau būtent va šitą video, tą intro tokį, parodžiau tą visą reklamą, nes man dar pačiam labai daug dvejonių kilo, kaip čia kas, ar čia tikrai okei. Ir sakau, čia viskas su tom video, su šitom varžybom, Atlantic Whisky Challenge yra okei, ta prasme, tikrai galima perirkluoti Atlantą. Jisai pažiūrėjo, jo, sako, ta prasme, yra langas, kuris yra dažniausiai, ne dažniausiai, visą laiką, žiemos laikotarpiu. Tai gruodis, sausis, vasaris ir dar kovas yra tas laikotarpis, kurį tu gali pataikyti į golfo srovę. Nu, tai golfo srovę visada turbūt gali pataikyti, bet tuo metu būna ramiausias vandenynas ir daugiausiai šansų jį saugiai prairkluoti. Tai jo, sako, su šitu video viskas yra okei, tikrai tą galima padaryti ir pačiam vienam. Ir man tai buvo dar vienas toksai didelis užtvirtinimas, kad okei, viskas, aš šitą darau. Ir kai man tas vyrukas, nežinau koks tavo vardas, nes jau tikrai būsiu pamiršęs, tikrai ačiū tau, kad tu man atsiuntei tą video, kad tu naiviai tikėjaisi, kad aš užsikabinsiu už to video, žinok, tau pavyko. Tai va čia kartais iš tų atsakymų, kaip tu sugalvoji tokias keliones, tai va, kartais kažkam užtenka messengeriu man parašyti žinutę, duot kažkokią mintį ir viskas. Ir aš pradėjau skaičiuoti, okei, gerai, Atlantas. Ir tada tokios mintis, kas Lietuvoje, kokios yra datos susijusios su Atlantu, kas apskritai, kokie žmonės susiję su Atlantu. Ir man natūraliai buvo tik tai ta viena vienintelė mintis, kad Darius ir Girėnas skrido per Atlantą. Žinoma, žinau, Amber Seyla ir kiti tikrai Lietuvos buriuotojai yra perplaukę Atlantą ir ne kartą, ir tai tampa reguliariu maršrutu. Žinoma, tai yra žiauri rough, žiauri tough, tikrai pripažįstu, bet man tai buvo, nu, burės yra burės. Bet kas va dar tokio iš senovinio, ką mes tikrai atsimenam, tai va buvo tiktais Darius ir Girėnas man mintyse. Ir aš, man iš karto toptelėjo mintis, okei, aš atsimenu su Jovaiša 2013 metais, jei neklystu, mes bėgome bėgimą, kurį organizavo dar, atsimenu, Valdas Adamkus, ir būtent to bėgimo buvo paminėjimas, tarpsime, bėgimas paminėjo Darius ir Girėno skrydį. Ir tada man susirišo, o kelintus metus mes jį minėjom, ir tada viskas man taip, okei, ten buvo 80-metis, 2013, vadinasi, 23 metais bus 90-metis, Darius ir Girėno paminėjimo, okei, jie tada skrido, dabar aš plaukiu per Atlantą ir man, žinokit, tas visas mindsetas turbūt tikrai per kelias valandas viskas susisuko galvoj, susistigavo, kad tai turi būti plaukimas pagerbiant jų tą skrydį, kad tai būtų jų buvo istorinis skrydis, nes Darius ir Girėnas buvo tie žmonės, kurie pirmieji perskrido Atlantą ir jie iš tiesų pirmieji atrišo, kaip ir pirmieji, jie neklystų perskrido, bet tikrai žinau, kad jie pirmieji atrišo oro paštą tarp
Amerikos ir Europos, nes iki to laiko viskas buvo laivais, o oro nevyko oro pašto, tai va buvo jie būtent tuo ir pasižymėjo. Ir mano šitas plaukimas, nu toksai irgi sąlyginai, kaip galima teikti, istorinis, nes niekas nėra bandę perplaukti, perirkluoti Atlanto iš lietuvių, tai jau yra padarę Latviai, mūsų broliai, tai yra padarę Estai ir Lenkai, tikrai yra nemažai tų valstybių, kurių atstovai, kurių sportininkai, mėgėjai, entuziastai ar bepročiai, nežinau kaip pavadinsit, yra tą padarę. Ir supratau, kad taip, tai turi būti būtent Dariaus ir Girėno paminėjimas. Ir su ta mintim iš tiesų visą laiką ir gyvenu iki pat šių dienų ir gyvenu. Nuo tos žinutės vienos niekad man ta mintis neišsprūdo. Tiek visų dinojami 4 mėnesius, tiek Čilėje kopdamas ugnikalnius irgi apie Atlantą galvojau, dėliojau ir domėjausi, pradėjau žiūrėti podcastus, pradėjau žiūrėti dokumentikas apie šitas lenktynės. Ir kas man nepatiko, žiūrėjau vieno vyruko interviu ir jisai tai buvo pristatomas vedėjo laidoje, man atrodo, TEDx'e buvo. Žmogus perplaukęs Atlantą ir Ramui, tai ten tas vedėjas, ten akis tokios, ir kai jau pakvietė tą žmogų, ir kluotoje sako, taip, perirklavau, bet jeigu dabar kartočiau tą, padaryčiau tik vieną pokytį šitose kelionėse, šitose ekspedicijose, ir kluočiau nuo žemyno iki žemyno. Ir va būtent tose varžybose Talisker Whisky Challenge, nes Taliskerio viskis yra pagrindinis mecenatas tų varžybų, yra, kad tos varžybos vyksta nuo Kanarų salų iki Karibų salų. Ir tai skaitosi 3000 mylių, sunkiausias irklavimas pasaulyje ir nu, jų ta visa komercija ant to ir statoma. Ir man iš karto apie šitas varžybas nepatiko du dalykai, kad tai irkluojama nuo salų iki salų. O aš esu savo tikrai labai sąžiningas žmogus ir aš savo širdžiai, savo dūšiai nepasakyčiau, kad aš perirklavau Atlantą, jeigu tą padaryčiau nuo salų iki salų. Ir kitas dalykas, kas man nepatiko, kad tai yra su palyda vykdoma. Tuose varžybose susirenka apie 15-25 valtys, būna solo, double, 2 žmonės, 3 žmonės, 4 žmonės, dėl 5 net nežinau. Bet žodžiu, skirtingos kategorijos ir jos visos yra paleidžiamos. Nu ir principe tai vis tiek, teoriškai tai yra varžybos, bet vis tiek visi bando tiesiog sėkmingai praplaukti. Ir ten kažkelių mylių, 5, 10, 15 mylių distancija, tolumoje yra jachta, kuri yra lydinti. Faktas, tenais dažniausiai tos pačios valtis labai pabirsta ir jos jau vienos savęs kito nemato, jachtos taip pat nemato, bet nu, yra radio ryšys ir panašiai. Tai man šitas dalykas nepatiko, šitie du faktai nepatiko, kad tarp salų ir kad yra palyda. Man tai atrodo toksai, nu, sukčiavimas, taip, tu perplaukiai, taip tu kaip ir praplaukiai tuos 3000 mylių, taip tu turėjai palydą ir viskas ok, bet man asmeniškai aš norėjau užfiksuoti tai, savo padaryti tai, noriu padaryti tai pats solo, unsupported, tai tikrai yra žmonių, kurie ir padarė tai, esu su jais ir bendravęs, ir neturėti palydos. Nu, tai čia yra, sakykime, tokie, nežinau, kaip kas pažiūrės, kaip gal kažkas pažiūrės kaip į savižudybės, kelionės savižudybės pliusai, aš tai žiūriu kaip į bonusus. Tai maut biškį pritrukau seilių. Ir per tas turbūt va dar kelias dienas, plaukdamas Dunojui, dar kiek prisiskaičiau, prisidomėjau, pradėjau dėlioti sąrašą papildomų video, kurie yra man informatyvus, visiškai jau susitapinau, kad tai turi būti plaukimas ant 23 metų, ant taip gal negražiai skamba, bet taip, kad tai turi būti be palydos plaukimas ir tai turi būti nuo žemyno iki žemyno. Nu ir tada jau kaip biškio apibrendusi tą visą idėją jau nuslūgo, susikoncentravo, tada žinoma jau vyko tos kitos kelionės su ta visa mintim į Atlantą, visą laiką į Atlantą, visą laiką šitos paskutinius 2 metus gyvenau Atlantų, nežinojo nei tėvai, nei draugai, nei principe mano ir seni rėmėjai, ir nauji rėmėjai,
partneriai mano, dar žinoma, dar daug kas manau irgi nežino, bet buvo tokia mintis, jeigu aš pradėsiu sakyti, tai atsiras ir, tarkime, šeimos rate nerimas, daug klausimų, taip pat atsiras labai daug klausimų mano draugams, jums taip pat, manau, labai daug klausimų, ir visi tie klausimai, kuriuos aš dar net negaliu atsakyti, labai spaus mane. Ir jau nekalbant, kad aš noriu padaryti tą tokį surprise, tą surprizą, tai jeigu aš dabar pasakysiu, prieš 2 metus, jeigu aš būčiau pasakęs, nu nebeliktų to, būtų tikrai išplėpėję, būtų ir nuidėję ir panašiai. O aš nesu toks, aš mėgstu sakyti, sėkmė mėgsta tylą. Ir todėl viskas slėpiau, tai žinoma, keletai artimų draugų, net ir ne visiems artimiems pasakiau, pasidalinau, bet dar tuo metu nu, nebuvo nei tikslios datos, nei ką, nei valtės turėjau. Nu, ta prasme, tokia buvo mintis, parodžiau tą video, sakau, aš irgi taip darysiu. Nieko konkrečiai daugiau ir nepasakojau. Tai nenorėjau ir įmonėms sakyti, savo būsimiems partneriams, arba tiesiog šiaip dar nežinau, ar būsimiems partneriams, bet nenorėjau siųsti įmonės šitą visą informaciją, šitą savo projektą, nes kai tu pasakai įmoniai, tai įmoniai ne vienas ir ne du žmonės dirba, dirba komandos, dirba daug kolektyvo. Ir taip gausias marketingo vadovas pasakys kažkam kitam, kažkas kitas vėl įsiplėpės, tai jeigu tu nusinti vienai, 5-10 kompanijų, kurios atrodo būtų kaip ir suinteresuotos su tavimi dirbti, nu jos neišlaikys tos paslapties, aš žmonėm nepasitikiu, todėl teko visiškai closed ir jokios žinutės aplinkai apie būtent Atlanto projektą. Todėl tokia ir buvo bomba Liepos 4, kiek supratau iš komentarų ir visų reakcijų, kad nu niekas nesitikėjo. Gal ten kažkoks vienas bičiukas ant bairio prieš tai leptelio, tau tik Atlantą beliko perplaukt valtelę. Nu tai va, jisai ir atspėjo iš tiesų. Na ir taip praėjus Dunojus kelionė po 4 mėnesių, aš spalio mėnesiai neklystu kažkas tokio, grįžau į Lietuvą, tada jau knygelės tas pamačiau, pradėjau skaitinėti, žiūrinėti, dar daugiau gilinus į tą dalyką, pradėjau domėtis apie pačią valtį, kaip tai vyksta, kokios medžiagos, kodėl, kaip, iš ko jos gaminamos, kas jas gamina, ar pirkti naudotą, ar naują, tai bet kadangi šitas dabar vlogas yra apie pačią kelionės idėją, kaip jinai gimė, tai dabar kitų dalykų neišsiplėtosiu, tikrai bus kiti vlogai ir apie valtį, ir apie mitybą, ir apie pasiruošimą, ir apie maršrutą, ir pačius apie pačius rekordus, ir dar tikrai bus daug dalykų, bet dabar apie pačią idėją. Ir grįžęs dar jau į Lietuvą po Dunojaus, viską taip dėliojausi ir dar Dunojo turbūt nusprendžiau, kad taip, čia bus kažkas tai tokio man asmeniškai, nu kaip ir sakau, nesu bandęs būti vandenyne tiek ilgą laikotą, esu buvęs vandenyne, ramiajame, bet ir jūro žvejojas ir panašiai, bet čianais visai kita kategorija, čianais tu nematai žmonių, va kam esmė. Mes turbūt visi, kiekvienas galim kažkiek vienas pabūti, sakykime, aš galiu tikrai ilgai vienas pabūti, bet tu negali civilizuotam pasaulyje sukurti principę sąlygų, kad nematytum žmonių, nepabendrautum su jais. Vis tiek per savaitę, per 2, per mėnesį, nu, atsiras žmogus, kuris tau ten pasakys labas, arba tu jį pamatysi, nu, nebent bunkerį gyveni. O čianais Atlantė va būtent ir yra ta kategorija kelionės, kur tu neturi komunikacijos su realiai žmonėmis. Taip, tu turi palydovinį ryšį, palydovinį internetą, gali komunikuoti, bet va to realaus tokio kontakto jo nebus. Aš to nesu taip patyręs, tai va šitoj sferui man bus įdomu save išbandyti, kaip man seksis, gal ir bus ašarų, gal ir ne, sunku pasakyti. Tai man va šita kelionė iš tos perspektyvos atrodo bus tikrai stipri, kitas dalykas, žinoma, distancija. Bet apie maršrutą taip pat irgi bus eigoje. Bet va tas esminis dalykas buvo, kaip pateikti įdomiai kelionę, nes supratau, kad tikrai filmuoti kiekvieną dieną ir kurti turinio nei fiziškai, nei finansiškai nepavyktų, nes tai būtų ir labai brangus reikalas kiekvieną dieną kelti turinį į socmediją ir kitas dalykas turbūt net nelabai įmanomas. Tai aš taip nusprendžiau, kad turėtų tai būti ir dokumentinis filmas. Aš norėčiau taip
tokią tą medžiagą sukaupti, surinkti, apiforminti ir padaryti tokį dokumentinį filmą žmonėm, parodant, kaip pasiruošti Atlantui, ko reikia ir toksai gautųsi vos ne kaip tutorialas, sakykime, gal net taip. Truputį tos biografijos iš mano pusės, iš mano aplinkos ir kaip va visas tai vyksta. Tai va mano buvo ta idėja ir aš kai grįžau dar po Dunojaus, dar buvo dar keletą tikrai kelionių ir tada va dabar čia nais prieš kokį, prieš Indoneziją, prieš gerą pusmetį aš susisiekiau su Form Cinemas, buvau su jais ir gyvai susitikęs, papasakau visą idėją, kaip tai turėtų, aš įsivaizduoju, kaip tas filmas turėtų atrodyti, kokia filmo trukmė turėtų būti. Ir jiems labai kabino ir mes suderinom, kad taip, tai bus ir rodomas filmas. Todėl bus dar vienas iššūkis man, kaip kūrinio, kaip turinio video kūrėjui, ne viską, ne visom smulkiausiam detalėm dalintis auditoriją, per Facebooką, per YouTube, Instagramą. Bet visgi palikti tas visokiausias kulminacijas, netikėtumus būtent filmui. Va čia man yra iššūkis, nes aš esu per vlogą tikrai pakankamai detalus, smulkus ir aš viską papasakoju, bet šiuo atveju aš to nelabai galėsiu daryti. Taip, dabar kaip apie visą šito Atlanto idėją aš galiu tikrai daug ką pasakyti, bet sakykime jau kai būsiu kelyje, būsiu vandenyne, aš negalėsiu kažkokių tikrai intriguojančių, gal kažkokių detalių pasidalinti, nes tai bus visgi paliekama filmui. Tai yra truputį ir tas komercinis dalykas, kad žmonėms visgi palikti, jums palikti intrigą, kas kaip buvo, kas kaip įvyko. Tas pats bus ir čionais Lietuvoje, aš jau beveik mėnesis laiko treniruojusi sporto salėje, dabar jau ir prasidėjo treniruotis Kauno Mariose, tai tikrai apie tai irgi daugiau jūs nušviesiu, kaip tai vyksta ir panašiai. Bet, kaip ir sakau, daug turi likti ir filmui, gal nedaug, sakykime, gal 50-50, bet tuos tikrai įdomiausius momentus ar kažkokias didžiausias nesėkmės, kurios įvyks per visus šitus ateinančius metus, nu visgi jos vis tiek liks filmui. Tai mes jau šitą kaip ir suderinom, aptarėm ir kadangi projektas kausis toksai iki 24 metų, nes aš dabar turiu pasiruošti viską, nu aš jau nemažai esu pasiruošęs, kas liečia įrangą, techniką, nu fiziškai dar vis tobulėjau, dabar dar biškį ir žinių bagažas turi kauptis, kaip navigacijos ir visi kiti valdymai, bet aš jau keletą kursų ir esu išsilaikęs, bet nutrūko mintis, pamiršau ką norėjau sakyti. Jo, čia taip būna, kai iš tiesų jau daug dalykų žinai ir jau pradedi kaupti informaciją jau 2 metus ir dabar turi progą žmonėm išpasakoti, papasakoti. Tai dabar tai va visas tas minčių lietus į mane ir tada norisi viską į kamerą jums atiduoti, bet nu, negaliu taip ir plus norisi konstruktyviai tą informaciją dėlioti. Jo, tai grįžtant prie laiko datos, prie laiko mūsų juostos, kelionės planas yra numatomas, kelionės startas yra numatomas šių metų, lapkričio mėnesio pabaigoje, nes dabar dar gaunu klausimų, tai kada čia išplaukė, kiti galvoja, kad kitais metais. Taip, Dariaus ir Girėno minėjimas oficialiai būtų 23 metų Liepos mėnesį, bet visi plaukimai per Atlantą ypatingai iš Europos į Ameriką vyksta žiemos laikotarpiu. Ten nėra taip šalta, įsivaizduokit, kaip čionais pas mus Lietuvoje. Ten pradžiai tik tais bus vėsiau, o paskui tik tais temperatūra kils ir kils ir kils. Kaip parodysiu visą maršrutą, jums bus kur kas viskas aiškiau, kodėl ten temperatūra kils. Bet esmė tokia, kad aš kai išplauksiu lapkričio pabaigoje, tai sakykime, turėsiu visą gruodį, sausį, vasarį, kovą. Ir tada jau kovas tikrai jau bus 2023 metai, tai jau tie metai, kada mes galime kalbėti apie Darių ir Girėną ir paminėti juos. Todėl toks ir yra tas plaukimas iš 22 į 23. Ir tos pačios varžybos, kurios vyksta, jos dažniausiai startuoja gruodžio 12. Bet kadangi mano distancija yra kur kas ilgesnė, todėl aš noriu truputį laiko užsimesti, todėl man reikės startuoti, nu, truputį anksčiau. Ir tokia ir bus idėja, kad aš jau po grįžimo, po plaukimo, grįžtu iš Amerikos į Lietuvą
ir tada jau prasideda filmo montavimas. Ne, aš montuosiu, montuos kiti žmonės ir tada jie turės daugiau negu pusę metų paruošti filmą ir tada jau 24 metų sausį, tada jau išleidžiame filmą ir teoriškai jau kaip visas Atlanto projektas užsibaigė. Tai tokia va buvo idėja, tą idėją aš dabar kol kas sėkmingai pildau, tas kas liečia pasiruošimą ir visus kitus biurokratinius dalykus. Tai čia bus daugiau kur kas informacijos, kaip papasakosiu apie pačią valtį ir jos visus niuansus, tai tenais tikrai bus dar įdomiau ir galėsime į vietą nuvykti į Kauno jachtklubą, parodysiu viską kaip kas yra ir kaip klostėsi tas visas valties ir paruošimas ir komunikacija su kitais irkluotojais, bendravimas, patarimai, ko vengti, kaip treniruotis, ko saugotis ir kiti dalykai. Tai bet va ką norėjau aš šiandien jums papasakoti prie lengvos kavutės, lietingą antradienio vakarą, dabar iš tiesų reisiu viskas sumontuoti, ką jums dabar papasakau. Žinoma, tai gal truputį sausa informacija, nes lietus, o valtį paskui norėjau parodyti, toks ir buvo idėja jums tiesiog supasakoti tą visą idėjas momentą, kaip gimė Atlantas, nes tikrai gavau tų žinučių ir tokių momentų, kad galvoja, kad čia viskas taip momentaliai, man šovė mintis ir aš va taip sumašiau perplaukti Atlantą, tikrai ne, buvo daug tarimus ir iki pat dabar yra daug tarimus ir su buriuotojais, tuo pačiu turiu žmonių, kurie man tikrai patarė iš Amberseilo. Ir va ką pat atkreipiau dėmesį, kad va tie žmonės, kurie visiškai nesusidūrė su vandeniu ir tie, kurie turi tikrai daug patirties su jūra, tai yra visiškai skirtingos nuomonės, nes buvo, sakykime, gal koks 20% atkalbėjimo, kad tikrai to nedaryčiau. Ir buvo, žinom, daug ir palaikymo, daug nuostabos, bet iš tų, kurie tikrai matė tą jūrą, atšiaurę, ramę ir kurie tikrai pagyvenę vandeninė ir jūrose, tai tikrai labai ir palaiko ir duoda tų patarimų, tai labai smagu gauti tą tokį feedbacką iš jūsų, tikrai ačiū, nes, nu, čia bus mano, kaip ir sakiau, per video 9 gyvenimo simfonija, tai paskui kiti nesuprato, tai čia 9 kelionė ar 10 kelionė. Kelionė tai 10 mano tikrai gyvenimo, bet yra tas pasakymas kaip 9 simfonija. Ir tikrai iš visų stengiuosi susirinkti tuos patarimus, bet reikia labai ir atsifiltruoti, nes daug ir pesimistiškų žmonių, o aš žiūriu labiau tuos optimistus ir ypatingai tie, kurie yra pagyvenant vandens, tai iš jų tie patarimai yra ir realiausi, ir geriausi. O dar geriausi patarimai yra, kurie žmonės perplaukė mano maršrutu. Tai aš pradėjau domėtis, kiek apskritai žmonių yra perplaukę Atlantą. Tai bendrai skaičiuojama apie 1200 žmonių. Dabar televizijoje, kaip man rodo tos pranešimus, ten biškį jie nedasako informacijos ir gaunasi iškraipytą informaciją, kad aš būsiu trečiasis žmogus perplaukęs Atlantą. Tai yra klaidinga informacija. Atlantai yra perplaukę maždaug apie 1200 žmonių, grubiai. Dabar tenais nepasakysiu, nes reikia rašyti į statistikų vos ne departamentą ir jų klausti, ką aš ir buvau tą patį ir padaręs prieš metus ar dviejus. Bet tas 1200 žmonių tai yra ir solo, ir du, net ir yra po 16 žmonių tokioj masyvioj valtyje. Ir po vieną irklą, kiekvienas gauna ir jie ten irgi labai greitai perirkluoja. Tai žodžiu, bet kurios kategorijos, kas liečia irklavimą, sudaro tą 1200 žmonių. Paskui jau galima filtruoti. Tai bendrai per visą tą žmonijos istoriją solo su irklais yra perplaukę apie 90 žmonių. Tai jau kategorija iškart siaurėja. Ir tas solo plaukimas yra išvairiai iš Afrikos į Šiaurės Ameriką, iš Afrikos į Venesuelą, Pietų Ameriką, iš Europos į Pietų Ameriką, ten iš Pietų Afrikos Respublikos į dar kažkur. Nu, žodžiu, visokie kampai, bet dažniausiai yra nuo Kanarų iki Karibų. Va šita yra distancija. Jinai populiariausia, nes ir trumpiausia ir, nu, visiems primtina. Bet va būtent nuo Europos žemyno iki Šiaurės Amerikos žemyno yra padarę tik tais du žmonės. Tai iš tų 90 žmonių yra padarę tik tais
du žmonės. Tai va šitoj kategorijoje, nuo Europos žemyno iki Šiaurės Amerikos žemyno, aš tapsiu trečiuoju žmogumi. Ir jeigu spėsiu laikotarpį, tapsiu greičiausias tą padaręs žmogus. Tai va, kažkaip va, aš suprantu, žiniasklaido ir televizijoje to nepabrėžė, nes čia labai daug tos informacijos ir jie tiesiog skaičiuoja sekundės, kad jiems per daug visko pasakoti, bet YouTube'as kiek čia, nais, nu, kapsiu tos minutės, bet jūs turit laiko, tikiuosi, galite išklausyti. Tai aš va dabar jums detaliai jau tą ir pasakau, kad šitoj tik tais kategorijoje aš tapsiu trečiuoju, bet bendrai aš būsiu toje irgi 1200 žmonių statistikoje, tai... Tokia ta basic informacija. Paskui judėsim toliau su vlogais. Galite, gal net iš karto komentaruose parašyti, kas jums labiausiai gal domina. Ir aš iš karto tas tokias temas nukreipsiu, kurį vlogą turėsiu jūsų tą klausimą atsakyti. Tai jeigu turit, turbūt, kad turit kažkokių klausimėlių, kas jūs domina, tai galit parašyti, padėti laiką, pasubscribinti, nes dabar stengsiuos kas vlogą, kas kas savaitę įkelti. Vieną vlogą į savaitę, manau, tikrai adekvatu, turint omeny, kad dabar treniruotėse realiai gyvenu, 7 kol kas per savaitę, paskui ir didinsim kiekį, bet žinoma proporcingai, kad pats nesudegčiau. Tai tiek šiandien, ačiū, kad išklausėt, ačiū, kad žiūrit, kad palaikot, Atlantas artėja ir iki sekančio vlogo. Čiau!